Sveiki gyvi. Tęsiantis karantinui, mūsų pamaldos toliau bus transliuojamos Facebook programa, dėl to kviečiame ryte atsikelti, įsijungti kompiuterį ir kartu jungtis, kad kartu melstumės, šlovintumėm, klausytumės Dievo žodžio ir taip susijungtumėm tokią virtualią bendruomenę. Primenu, kad sekmadienį persukame laiką, įsigalioja greičiausiai jau paskutinį kartą vasaros laikas, taigi kelsimės valandą anksčiau. Nepramiegokit pamaldų. Aš kviečiu siūsti savo maldos prašymus, kviečiu užrašyti juos, atsiųsti mums elektroniniu paštu, Facebook'o programėlę, Messenger'iu, SMS žinutėmis. Kaip galite, siūskite savo maldos prašymus. Melskimės draugė vienas už kitus ir tokiu būdu pildykime Kristaus paliepimą mums nešti vieni kitų naštas. Tai galime daryti. Aš kviečiu sekmadienį, kaip galite, susijunkite kartu savo šeimomis, kad draugiai galėtume žiūrėti pamaldas, būti kartu. Ypatingai pagalvokime apie tuos, kurie neturi galimybės arba nemoka pasijungti Facebook programėlės ir žiūrėti pamaldų. Sudarykime galimybės jiems prisijungti, klausytis Dievo žodžio ir tokiu būdu, bent jau virtualiu būdu, sudalyvauti krikščioniškose pamaldose. Sekmadienį toliau skaitysime pirmą laišką Timotiejui, pradėsime trečią skyrių. Šį kartą norėčiau, kad mes visi sutelktume dėmesį pirmąją eilutę ir ją apmastytume. Pažiūrėsime į tai, kaip krikščioniškas tikėjimas keičia žmonių širdžių troškimus. Mes netikėdami Kristų, negyvendami su Dievu, turime vienus širdies troškimus. Bet Kristus ateina į mūsų gyvenimus ir perkeičia viską. Perkeičia gelmiausius, giliausius širdies troškimus. Apie tai pakalbėsim sekmadienį. Visiems palaiminimo, laikykimės karantino, drąsinkime vienas kitą, būkime maldoje ir tarnaukime. Žiūrėkime šviesiai į gyvenimą, į rytojų ir Dievo malonė tebūna su kiekvienu iš jūsų. Iki susimatymo.